Nemažai nerimo visuomenėje sukėlė prieš kurį laiką pasirodęs Kalifornijos universiteto mokslininkų tyrimas, kuriame teigiama, kad ultravioletinės nagų lempos naudojamos manikiūro salonuose gali sukelti ląstelių pakitimų ir didina tikimybę susirgti odos vėžių. Ar tikrai darantis, pavyzdžiui, gelinį manikiūrą rizikuojame savo sveikatą, mes dabar pasiaiškinsime su Vilniaus universiteto medicinos fakulteto mokslininkė dermatologė Inga Kisielienė. Labą dieną. Labą dieną. Tai, kad ultravioletinės spinduliuotės poveikis yra žalingas, matyt, žinome daugelis, gal nebūtinai apie tai susimastome manikiūro kabinete. Ką šis būtent mokslininkų tyrimas naujo pasakė? Iš tiesų, apie ultravioletinių spindulių žalą odai mes žinome. Ir toks dalykas kaip manikiūro lempų skleidžiančių ultravioletinius spindulius poveikis odai niekada nebuvo tirtas. Ir šis Kalifornijos mokslininkų atliktas tyrimas yra įdomus tuo, jog jis pabandė įvertinti, kiek toks būdas gali pakenkti žmogaus organizmui. Nes manikiūrus paprastai kai kurie žmonės yra linkę daryti dažnai ir ilgą laiką. Taip pat noriu pabrėžti, kad tyrimas buvo atliktas in vitro, tai yra veikiant ląsteles, esančias ne žmogaus organizme, bet petrių ląstelėse. Tai nėra tyrimas su gyvais žmonėmis ir galutinių duomenų apie žalą tokių lempų mes dar negalime teikti, bet tai jau yra signalas, kad tokių tyrimų reikėtų. Tai, na, taip, apie tą dažnumą įprastai matyti žmonės, na, kas 3, kas 4 savaitės darosi gelinį manikiūrą, laiko savo nagus toje lempoje ir nors, kaip ir sakot, dar iki galo nėra aišku, ar jau galima kažkokias prielaidas daryti, kad toks elgesys išties gali būti pavojingas ir galbūt jo reiktų vengti? Ultravioletinius spindulius mes naudojame ne tik tai manikiūro atlikimui. Jie yra naudojami ir, tarkime, odos ligų gydymui. Ir tam tikras ultravioletinių spindulių kiekis yra saugus. Tai va čia turbūt ir yra klausimas mokslininkams atsakyti, kiek ilgai saugu yra naudoti tokias lempas. Ir konkrečiai atsakyti į šį klausimą dar yra anksti, nes tokių tyrimų nėra. Bet taip, tai yra žinia visiems, kurie tokį manikiūrą atlieka, jog jeigu yra galimybė pasisaugoti, kol nėra aišku, tai reikėtų padaryti. Tuo apie apsisaugojimo galimas priemonės taip pat pakalbėsim dar, kad būtų aiškiau apie pačią tą spinduliuotę įdomu ir tai, kaip tai galima palyginti, pavyzdžiui, su soliariume naudojamomis lempomis. Soliariume yra naudojamos lempos, kurios skleidžia tiek ultravioletinius A, tiek ultravioletinius B spindulius. Tai yra platesnis spektras, negu naudojamos lempos manikiūro salonuose. Manikiūro salonuose naudojamos lempos skleidžia šiek tiek mažesnį spindulių kiekį ir būtent naudojamas ultravioletiniai A spinduliai, tai jos lyginant savo galimą žalą yra mažesnis negu soliariumai. Dabar ar yra jau dabar aišku, nors dar daug tyrimų reikia atlikti, kas galėtų kokie žmonės didesnėje rizikos grupėje būti, kalbant būtent apie manikiūro lempas? Tai didesnėje rizikoje gali būti tie žmonės, kurie turi silpnesnę imuninę sistemą arba vartoja vaistus silpninančius imunitetą. Tai tokios žmonių grupės būtų žmonės po organų transplantacijų arba sergantys onkologinėmis ligomis, autoimuninėmis ligomis. Tam tikri medicininiai vaistai didina riziką ir jautrumą ultravioletiniams spinduliams, tuo tarpu riziką ir odos vėžiniams susirgimams. Tai kokios tos ir yra apsisaugojimo galimos priemonės, nes irgi, kai pasklido tas nerimas dėl šių būtent lempų, įvairiausių, mačiau irgi siūlomų metodų, galbūt nuo saulės kremų išsitepti rankas, ką patartumėt jūs? Tai lygiai taip pačiai nieko naujo turbūt nepasakysiu. Jeigu klientai nerimauja, apsauginių kremų naudojimas ir pasitepimas prieš einant atlikti manikiūrą yra vienas iš būdų, kuris padėtų apsisaugoti nuo ultravioletinių spindulių,
Tik pabrėžčiau, kad reikėtų naudoti aukštesnios apsaugos lygio kremus, kurių SPF 50 arba daugiau. Ir taip pat yra vienas iš siūlymų naudoti pirštinės, kurių galai nukirpti, kurios apsaugo likusią odos dalį, palieka tik atvirus nagus. Ir matyt, atidžiai rinktis saloną, nes tikriausiai irgi priklauso nuo to, kokios naudojamos lempos, kiek jos kokybiškai, čia matyt irgi gali būti susiję. Taip, be abejo, ultravioletinės lempas reikia naudoti pagal indikacijas, jas keisti, dėl to saugos reikalavimų besilaikančios įstaigos yra būtina. Ačiū Jums, Vilniaus universiteto medicinos fakulteto mokslininkė, dermatologė Inga Kiselienė.